Sveiki, atvykę į naują Aivaro epizodą. Esame vis dar Ukmergėje, keliausime neužilgų į Vilnių, bet dabar jo. Prasidedame savaitę, nuo jo nuotykiai. Jei žiūrėjote praeitą epizodą, tikiuosi, kad žiūrėjote, viskas kaip ir aišku. Ir netgi pagalvojus, kaip va taip, va, tipo, tas toksai testinumas yra nuo vieno epizodo prie kito, kartais galvojasi, gal reiktų vėl pradėlį vlogint, bet tada toks supranti, kad būtų sunku, nes kai dar mokslai viskas, bet kai baigsiu mokslus, gal. Kas nematėte, tai va, žiūrėkit. Migatė nuo Gokui, God, Super Saiyan Base, Kido. Ieškausi dabar dar kubiko, bet nepanašu, kad jis kažkur yra netoli. Dėl. Jis turi tokių dalykų namė, ar ne? Pas matė, kai matote, pilna. Edukai. Lemiai darbą. Nežinau, ar jis pastaruoju metu žiūrite mano visus epizodus ar ne, ar taip pat tiesiog kartais prisijungėte, bet kol kas mūsų kelionė link savo tikslų siekimo labai einasi neblogai. Tikrai negalvojau, kad šiandien bus tas dalykas, kuris bus. Galvojau, tai dar užtruks kokius 4-5 mėnesius, bet dėl tokių žmonių kaip Karolis ir dėl to, kad dirbu Candy, tas dalykas įvyks šiandien. Tai va, gavau road mic'ą kitokį. Ugnis atvežė, tai pabandysim užsidėti ir protestuosim, mes jį pažiūrėsim, kuris geriau, ar tas, kurį turi dabar, ar šitas. Testuojam, žiūrim, kaip drebės. Pažiūrėsim šitas, ar geresnis, ar negeresnis, ar garso kokybė bus geresnė, ar negeresnė, tada matysim. Nes Ugnis sakė, pasitestuos, pasižiūrėt, gal geras bus, gal ne. Čia dar šitas dalykas yra, kad čia jisai reikia stebėti, kad neįsikrautų visą laiką, tai va šitą dalyką reiktų nepamiršti. Nes su šitos taip nebūtų, dėl to tipo, biški gal pliusas iš tos pusės, bet jei kokybė trigubai geresnė, tai tada manau, tikrai verta. Nu ką, it's starting. Čia bus Max. Ah, nu ką, ši diena atėjo, ne? Na, visi grįžtų jau tą dieną, parodyk nuo, ką nusipirkai. Wow, we won. Sifona. Tai jam. Šitą vlogą jau montuoju ant Mac'o. Tok. Kol dar nieko nepagalvojate, taip greitai papasakosiu, kame viskas yra. Ir nenoriu, kad tiesiog nieko blogo, nieko gero. Nu, tiesiog išklausykite, pabandykite suvokti, bet komentuoti tikrai, manau, nebūtina šios dalies. Tiesiog toks kaip ir pasidalinimas savo gyvenime, kas atsitinka, kaip viskas atsitinka ir panašiai. Tai va, gavau Mac'ą. Kaip ir sakiau, nesitikėjau, ta prasme, kad taip anksti aš jį gausiu. Tikrai buvo planas, kad kokių 5-6 mėnesių tai bus, nes, nu, ta prasme, vis tiek reikia ir susitapyti pinigus būtent tam dalykui, reikia visiems kitiem dalykam, nes jau gyveni, viskam visko reikia, viskas daug visko kainuoja ir panašiai, tos metu turi kažkaip susidėlioti prioritetus ir taip pabiški visko siekti žingsnis po žingsnio. Bet buvo gimtadienis, ir štai atėjo Karolis. Gavosi taip, kad žmogus investavo į mane ir suteikė man galimybę siekti savo svajonių labiau, patikėjo manimi. O tai yra labai gerai, todėl visa šita esmė yra tokia, kad visada metame, kas yra tai, kai turi draugų, viskas vas nėra įmanoma. Nesvarbu, kaip prisideda, nesvarbu ko, ar tiesiog palaikydami, pasakydami gerą žodį, ar ten kažkaip investuodami į tave, ar ten tiesiog padėdami kažką tai daryti ir kažkas panašaus. Nesvarbu, kaip jei yra tokių žmonių, viskas gyvenime būna šiek tiek lengviau. O tai yra nustabu, todėl ir sakau, tikrai esu žiauriai dėkingas už tai, ką Karius padarė, kad jisai suteikė man galimybę turėti tą meką. Tada, žinoma, ateina Candy pagalba, kuri gali man, sakykim, irgi paimti tą meką ir man jį tiesiog paduoti. Ir tada viskas įsijungia. Ir tai būna, sakykim, kaip ir šiuo atveju, mekas. Arba, pavyzdžiui, kitame epizode, kaip bus objektyvai ir panašiai. Tai va, o dabar galime grįžti, manau, vėl atgal į epizodą. Ir pradėsti jį toliau ir susitiksime šeštadienį vėl čia. Žiūrėkit, kažką kampu laiko jisai iškištą dėžutę. Tai gal laimingas atveju. Differences. Ir kur daugiau power? In this boy. Yes. Keista. Tipo, nelabai kaip dar galiu išmės suprasti, kad jis irgi, kaip ir jūsis. Nes, nu, čia tipo, aš negalvau, kad šitą dieną išaus, tipo, aš tikrai negalvau. Šitą patraukiam labai arti kompo. Čia viskas siunčiasi, viskas kaip ir gerai. Mikrofonas, kurį turiu įsidėjęs, įsikrauna, dar reiks nusipirkti nuo bateriją. Editinam, turėjom daug kolų, visko tai maks. Setupinimą baigiau, dabar reikia kažkaip tai
persikilti reikalingiausią medžiagą į šitos hardus, viską tada čia persidėdė ir bus ramo. Prisidėjau naują bateriją, dabar turėtų būti gerai kurį laiką. O savaitės gale turėtų būti jau pagal idėją ir nauji objektyvai. Čia kažkaip tamsu atrodo. Ai, nu, neslyja. Po 7 biškiai keliavame į darbą. Nu, apsirengiam pirmą. Mekas vasėdė kaip ponas. Bet arche vėl kažką darė. Pusė darbų, kaip ir pasidaryta dalyko, kita pusė, tai tenai montuotis. Merginau dar jo, vis atnešė vaklių visiems. Nu, pažiūrėk, kokia didžia donglas, visas mekas storis, dar didesnis net. Ir šitas geras dalykas yra, matas parodys šitą pelytę, tai kad čia gali prijungti 3 kompusai, pavyzdžiui, su pirmo valdau šitą, paspaudžiu antrą, valdau meką. Nu ką, meko dabar viską darom ir eksportinam. Nu, galim dėl tokių dalykų, tai man patinka. Noriu perdyti linkėjimų Aišiui, Kristijonui, žinoj, aš jūs labai myliu. Ir Kristijono labai jau pasilgau. Tai va, Kristijonai. Look who is back. Guess who's back. Tai va, dar viena diena baigta. Ja, visai neblogai, daug ką pasidariau. Bet žinoma, kaip laikai, ne viską. Bet dabar grįšiu namo, pabaigsiu jau įsikelti, nes jau kaip ir hardus susiformatau. Dabar tiesiog liko viską dar iš kompo vėl įsikelti į tos hardus ir bus ramu. Dabar metas biškį pasitengti ir kažką prisiversti padaryti su bakalauru, nes jo biškį buvo susistavėjęs. Vakar turėjau vieną darbą, kurį buvau pamiršęs, bet šią nusinčiau. Aš tiesiog sako, taip norėčiau numažinti pažinti, bet kadangi sako, žinau, kad dirbai tikrai ir tiesiog, nu, tipo, jei pamiršai, tai pamiršai, sako, nu, tai dovanosiu, tai labai gerai. Jau buvo kaip biškį per ilgį. Nes ilgiau džiūna. Kiek daug triukšmo mašinų, šiandien veiksmus verda visur. Mūsų dienos planas šiandien tiesiog paimti, pofilmuoti kartu su Tomu, eik į spaiku ir tada toliau dirbti, rašyti, montuotis ir žinoma mokytis. Čia dabar kažką tai filmuosiu. Pagrindą nufilmavom su spaiku, nebe tiek daug ir lyg. Pasidariau, ką norėjau iš darbų. Na, visimės. Ir grįžo į opisą, ramintą. Elgė. Striukė šiandien nebereikia. Taip mat šilta. Tiesiog tobulas oras. Visi jau grįžo po visokiausių savo zlečių, po visko pasitikrinę sveiki gyvi, tai labai gerai, smagu matyti vėl visus irgi ir opise. Nu, nežinau. Tiesiog, ger. Žinot, kokia dar šiandiena? Jau ofise. Jau pasideda tvarkymais iš ramintos pusės, jau papilnos šitas. Einam paklausti vieną dalyką, žinot, kokia šiandiena. Žinai, kokia šiandiena? Valandžia pirmai, žinau. Jo. Tai, turi idėjų? Tam kaip čia reikia išdurt dabar galvoju, matu arba juliu. Bet, tam man baisu, kad ta prasme, aš jiems kažką lengvai padarysiu, kad jiems intrigavai atsiteikti. Tai aš taip labai nenoriu šitą dalyką. Arba būnam jau saugę ir šitą dalyką nebedarom, arba for the content darom. Metis darbuojasi. Turiu jums kai ką parodyti. Dainos vyksta. What's up? Vakar reiškia, kai grįžta visi jo visą jau. Full house'as. Hell yeah. Aš dėl to yra atvėgus su kameras, kur reikia. Objektyvus galvojom šiandien pasimsime, bet gausime jūs tik tai pirmadienį, tai kitame epizode. Jie bus, tai yra labai gerai. Tai va, tai manau viskas patyta, kai kalbėjau tenai. Nežinau, kažkiek laiko tai buvo, kai tiesiog kalbėjau apie Mac ir apie viską, ką Kalis padarė ir panašiai. Tai va, viskas kaip ir gerai su tuo ir visi objektyvai, nu, tiesiog viskas yra to, kad mes galėtume kurti tobulėti ir judėti į priekį. Tai va, o dabar keliauju į mašiną, svaryčiu pasižiūrėti senovinės vienos kameros, nes reikės bakalaurų kitą savaitę filmuoti. Tai va, tą dalyką pasidarau, tada nuvažiuojame iki namų, tada važiuojam pasižiūrėti dar vieno būto, nes ieškomės. Atvažiuoju į starto vietą, sakė paskambinti, palaukė ir nieko, nu ir apgavo. Čia va pirtis, į kurią atvarėm. Ir va dar kubilas yra,
keliuose atvarėm. Kai Aivaras atvažiuoja, reikia viskas atvarkyti. Labai gerai. Ažalą, kiek jis vėjai beržą nebuvo, ne? Yra didelė, tik mėgau, kad bus. Okay. Papla, aš tai dabar biškas nematok. O nefilmavai šitą? Pažiūrėjau, kokia vila. Bet pirtis būtų vėjau. Atvarai iškrenta pirti. Ir jūs net nesikuriam. Gerai. Bet niekas nesukau. Na, šitas, ta pirtis iškrešina, kaip premjeras, supranti, čia kaip. Malgo va bandelė. Kurenasi laužas. Gaila tik tas, kad pušinės malkos pirtis irgi kurenasi. Nežinau, vidų rodžiu, nerodžiu, bet parodysiu dar. Na, tik tai, aišku, gal ne vieną ranką viską daryt, bet... Beveik 40 galima įlysti jau. Čia jau komentarą vienas žmogus, kad seka. Vlogai neįdomus, tai atsiprašau, bet toks tas mano gyvenimas, tai būtent veikiu, tai ką padarysi. Kelk į virš. Dar tu pamatai, pažinai to. Biškai iš arčiau pažiūrėkim. Visai esu prauti tavimi. Tornada. Nu tai gerai. Pirtis buvo tokia visai, nieko, tik tai vantų trūko. Nežinau, kubre nebuvau. Ką tik supratau, kad neįjungęs mikrofono filmų buvo visą laiką šiandien. Tai jo, nieko negirdėjot, įsimėte kadrų šiek tiek, nu, bet ką padarysi, būna viską. Tai va, šiandien darbą baigiam anksčiau, kiriausime į Ukmergę, tada Ukmergė dar šiek tiek padirbėsime, yra kolai viskas, ir po to jau ramiai savaitgalis. Kiek čia? Tu fokusavo? Gal fokusavo? 7. Nu, su maikutė nėra labai šilta stovėti, nėra. Čia nežinau, ką veiksime. Vakar tai, kai grįžau namo, tai grinai paėmė ir tiesiog prisėdau prie kompo. Susimantau vlogą beveik visą ir ten dar vieną vaizdo įrašą ir dar turėjau kolą su amerikiečiais. Tai biški produktyviai irgi šiek tiek padirbau, pasidariau, tai nepleidome nieko. Nežinau, ar pas jūs taip yra, ne, bet nu, atrikščionis dažniausiai penktainis, šeštainis prieš Velykas, nu, ir visi likę buvo ten taip penktainį keli, kiek ten tiksliniai atsimenu, yra be mėsos. Tai yra ta šeštainis, kai yra irgi be mėsos ir man labai sunku, nes aš nežinau, ką man valgyti. Ypač, kai yra paruošta jau vištą, sakykim, rytoj. Čia dar kažkas yra, ką nežinau, ar galima valgyti, ar negalima, čia irgi bus rytoj. Tai ką turiu, tai tik tai manga. Nu, mangas irgi gerai man. Šiandien gražus dangus, matosi žvaigždės. Žinau, kas man patinka, kad su kamera galima laiką dabar šios žvaigždės ir jums nesės parodyti. Su telefonu to niekada negalėdau padaryti. Truputėlį maisto. Tu jau gavai pavalgyti. Velykos. Šventom velykomis visus, nes dabar, kada įkėliau šitą epizodą, šiuo metu, kada aš kalbu, yra velykos. Tai va, šventom velykomis visus. Rytas keliausime su tėvais valgyti pusryčių. Nu va, visi pamaitinti. Pernai per velykas buvau Malaizijai. Ir jas sutikau vienas. Buvo plus 30, tai viskas gerai. Dabar plus 10. Tai irgi visai įdomi, bet pamenu, prieš porą metų, tai man atrodo, per Velykas netgi sniego gal dar buvo, ne? A gal ir nebe, žinau net jau. Bet esmė ta, kad jo, Velykas vėl su šeima. Bent jau tas yra gerai, nes pernai tai buvo vienas. Bet irgi, nu, tai kaip ten mes dažim kiaušinius, viską įmatė tos epizodus. Aš šiek tiek komentaruose, kas žiūrėdavo tos Malaizijos vlogus. Pasačiau kamerą taip pavojingai, bet kas nerizikuoja, tas negeria šampano, kaip ten sakoma, ne? Tai va, toks ir šupatas. Ačiū, kad čia atėjote į mano epizodą. Ilgai neužsitęsiu su savo outro. Mėly visus, ačiū jums visiems už palaikymą. Prenumeruokit, dinkt man savo draugais. Sveikim savo svajonį toliau. Gerų velykų, pasibūkite su savo artimaisiais. Jei tik tai galite, atsiminkite vis dar COVID-as. Ir pabaigai pasakysiu tokį dalyką. Jei nebūtų COVID-o, oi, epizodai būtų šiek tiek kitokie. Gyvenimas yra gražus. Ir jis tikrai yra toks. Ačiū. Nu, tikrai. Bye. Oh, we're walking on cloud nine. Nieko nėra pirtyje. Man penki. Buvom iki 80 užkėlę.